savo laidoj Unikauskas sakė, klauskite kitaktoje, kažkodėl vaistų lentynas okupavo kalcio papildai. Ar mums jo taip labai trūksta? Mes pabandysime pasiaiškinti. Pagyvenusiems kaulai lūžta lengvai, o jie sunkiai ir ilgai. O jau žmonių kaulai, ypač vaikų kaulai, sauga greitai. Ir tai priklauso, aišku, nuo kraujo reakcijos, nuo kraujo rūgštingumo, šarmingumo. Ir vyresnių žmonių kaulų trapumas ir lūžiai medicina yra siejami su kalcio trūkumu. Ir medikai kažkurie kalba tik apie kalcį. Tačiau kaulus sudaro ne vien tik tai kalcis. Kaulas būtinos dar ir fosforas. O atrodo, kad kaulo stiprumui palaikyti nieko nėra geriau už pieną. O pienė yra ir kalcio, ir fosforo. Ir todėl lūžus kaulams yra patariama vartoti pieną ir jo produktus. Tačiau kaulas yra trečioji sudedamoji dalis, tai yra kolagenas, apie kurį jau minėjom, kai kalbėjome apie kraujagysles, kuriuo išklotas yra kraujagyslių vidus. Tai yra organinė medžiaga. Tvirtumą ir mažesnį trapumą kaulams suteikia būtent kolagenas. Kaulų sudaro 70% neorganinių medžiagų, 20% organinių medžiagų ir 10% vandens. Ir dauguma iš tų 20% organinių medžiagų sudaro kolagenas. Ir normaliai kolageno gamybai yra reikalingas rūgštus kraujas. Pieno produktai, nors jos yra ir kalcio ir fosforo, kraują šarmina ir stabdo kolageno gamybą. O be kolageno kaulai būna trapūs, todėl rūpinantis kaulų tvirtumu pirmiausia reikia atsisakyti gaminių iš pieno ir pasirūpinti kraujo parūgštinimu. Žinome, kad visi kaulai įsivysto iš kremzlių. Vat kai kūdikis būna pradėtas ir auga vystosi, ten kaulai iš karto neatsiranda. Ten, kur suaugusio žmogaus yra kaulai, ten būna kaulų užuomazgos ir jos yra grynos kremzlės. Būtent yra grynos kremzlės. Ir tik tai paskui laikui bėgant, tos kremzlės sukaulėja, jose daugėja kalcio, Ir va, iš tikrųjų, mažų vaikų kaulai lūžta sunkiai, jie linksta, o senų jau kaulai tampa trapūs. Ir va štai, ir kremzlės susidarymui reikalingas kas? Reikalingas tas pats kolagenas. Vat kai kaulas lūžta, vat kai matote šitam paveikselė kaulai, parodyti kaulų lūžiai. Ir va ten susidaro tarpas. Jeigu mes tos sulūžusių kaulą sudėsime ir ten liks dar kažkoks tarpelis, tai tas kaulas tiesiogiai su kaulu nesuauga. Pirmiausia, šitą lūžio vietą, tą tarpelį turi užpildyti kremzliai. O kremzliai yra kolagenas. O kolagenų atsirasti reikalinga rūgštinė aplinka. Ir va kai šitą, kaip sakyt, kremzlį, lūžio vietą užpildo kremzliai, tada būtent ta kremzlė sukaulėja ir kaulas suauga, susijungia. Tam, kad kremzlė gamintųsi, o kremzlė tai yra kolagenas ir reikalinga rūgštinė kraujo, būtent kraujo reakcija. O kalcio, kurio organizme mūsų yra palyginti gana daug, tai visada pakaks tai kremzlė būtent sukaulėti. Taip yra todėl, kad gamintis kremzlį reikia rūgščios kraujo reakcijos ir todėl, kai mes kaulai lūžta, reikia pasirūgštinti kraują ir tada kaulai lengvai suaugia. Vaikų kaulai, kaip sakiau, kad ir lūžta, jie sauga žymiai greičiau ir lengviau, nes vaikų kraujas yra rūgštesnis, ką mes ir sakėm, kad su amžiumi kraujo šarmingumas, šarmingumas didėja. Kita problema tai yra, susijusi su kalciumi ir su kraujo rūgštingumu bei šarmingumu bei su kaulus, tai yra artritai ir sąnarių lygos. Artrozės, artritai yra sąnarių susirgymai, tai yra lėtai besivystanti neuždegiminė liga, kuria yra būdinga lėtai besivystanti liga. Kai matote, sąnariai yra uždegiminiai. Ir ten, kai matote, kas yra irsta kremzlė. Tai va ta pati kremzlė, apie kurią kalbėjome, kaip lūžta kaulai, kad kaulas augtų, šitą lūžio vietą turi užpilti kremzlį. Ir vat kai kraujas tampa šarmingesnis, tai nesigamina pakankamai kiekio kolageno ir tada va štai sanariai pradeda irti, dilti, ir jeigu mes pakankamai kraujo parūkštinsime, sanarių skausmus, vadinasi, patepsime actu, vat ką aš ir darau, kraujas parūkštėja ir kremzlė praktiškai atsistato. Teko internete skaityti vienos moters patarimą, na, sako, kad sanarių skausmams nuimti, kad sanariai negirgždėtų, tai reikia pririnkti pienių žiedų ir užpilti actu. Na, pagalvoju, receptas teisingas, bet ten pienių žiedai visiškai nebūtini, pakanka patepti vien tik tai actu. Pienių žiedai tai yra tik tai, kaip sakyti, toksai yra, na, priedas. Vat, kaip sakiau, skorbutu sergam, kraujagyslės kraujuoja tada, kai kraujas yra, na, šarminis. Ir sąnarius skauda tada, kai būtent todėl, kad pradeda irti kolagenas, o kolagenas pradeda irti, kai kraujas tampa šarminis. Ir todėl reikia rūpintis, kad būtų pakankamai pakaktų kolageno, o kolageno gamybai būtent yra rūgštus būtent kraujas. Štai viename iš žurnale kažkada tai 1990 metais aprašytas amerikiečių žurnalisto Normano Kazinso išgyjimas nuo reumatoidinio artrito, tai yra kolagenozės. Kolagenozė tai yra kolageno irimas. Kolagenas yra tas pagrindinis mūsų baltymas, kuris, kaip sakiau, užtvirtina, jis sudaro organizmo raiščius ir visas mūsų kremzles. Tai jis išgijo nuo reumatoidinio artrito, kolagenozės, pradėjęs vartoti vitaminą C didelėmis dozėmis į veną. Ir pradėjo nuo 10 gramų į veną ir padidino iki 25 gramų per dieną. Tuo tais laikais dar nebuvo suprasta, kad vitaminas C yra viso labo tik tai viena iš daugelio organinių rūgščių. Na ir vat, kai jis pradėjo leisti vitaminą C, jis puikiausiai pakilo iš patalo ir sanarių skausmai praėjo. Bet nebūtina naudoti vitaminą C, ta vadinamas askorbo rūgštį. Askorbo rūgštis visų pirma yra silpna rūgštis, kai matote, reikia vartoti didelėmis dozėmis. Ir askorbo rūgštis priedo sunkiai pasišalina per inkstus. Žymiai geriau vartoti, pavyzdžiui, citrinos rūgštį, tai bus ir pigiau, ir netgi sveikiau. Tačiau kažkodėl yra paplitęs, sakyt, toks teiginys, kad vitaminas C apsaugo nuo visų ligų. Ir šitas teiginys paplito, pamiršau pavardę vieno mokslininko, kuris labai propagavo vitaminą C ir nuo vėžio, ir nuo visų kitų ligų. Jis paskui buvo apšauktas šarlatanų ir taip toliau, ir taip toliau. Minėjo toks šiuolaikinis jaunas norvegas, kuris užsiminėjo holistinę mediciną, ir gripo atveju, tai jisai siūlo ką? 40 gramų vitamino C per dieną, per parą, tai yra 5 kartus suvartoti po 8 gramus. Tai yra milžiniškos dozės ir jos iš tikrųjų apkrauna inksus. Pakaktų net 50 gramų citrinos rūgšties ir efektas būtų puikiausiai tas pats. Va jau mano minėtas Džarvis rašo, kad vienas fermeris pasakojo, kaip jis pasveiko nuo artrito. Visi jo sanariai buvo pažeisti ir prieš kiekvieną valgį 3 kartus dienoje gėrė po 10 arbatinių šaukštelio obolių acto. Prieš kiekvieną valgį, 3 kartus valgo, tai prieš kiekvieną valgį po 10 šaukštelio obolių acto su stikline vandens, praskiesto vandens. Ir jau pirmą dieną jo šlupavimas šiek tiek sumažėjo, antrą dieną dar geriau, ketvirtą dieną šlupavimas sumažėjo pusiau, o po mėnesio Mėnesio pabaigoje 3/4 kartu nyko ir skausmas, ir galų gale skausmas sąnariuose visai išnyko, o taipogi skausmas pakaušė ir užpakalinėje kakto dalyje. Ir fermeris per dieną išgerdo 100 mg 6% obuolių acto arba 6 gramų 100% citrinos rūgšties. Tai galima puikiausiai būtent pakeisti, bet vat ir tas pats Džarvis įsitikina, kad gydo būtent obuolių actas. Drūzijakas, būdamas chemikas, parodė, kad organinės rūgštys visos yra ekvivalentiškos, tai yra pakeičiamos viena kita priklausomai nuo žmogaus poreikio, nuo skonio, nuo žmogaus organizmo individualių poreikių ir jas galima vieną rūgštį pakeisti kita, tik jos skiriasi kuo? Skiriasi savo stiprumu. Silpnesnės rūgštės reikia suvartoti daugiau, o askorbo rūgštis, kurią mes vadiname vitaminu C, ji yra būtent silpna rūgštis. Tai vat sena knyga Rusų liaudės medicina išleista dar prie caro, ten rašoma, kad nuo sunkiausių reumato formų išgyjama rūgščiuose šaltinių vandenyse. Yra rūgštus gamtiniai vandenys, Narzanas toks yra rūgštus vanduo, Kaukaze yra tas vanduo. Ir vat legendos pasakoja, kad šitas Heraklis prieš pradėdamas savo tos garsiuosius 12 žygių maudėsi rūgščiuose Narzano vandenyse, įgydamas į didelę, būtent didelę jėgą. Taipogi gydytojas Uokeris, naturopatas, kuris artritus patarė gydyti rūgščiomis greipfrutų sultimis, per dieną išgerti greipfrutų sulčių nemažiau kaip pusę litro. Na, skirtumo nėra, kokia rūgštė gersi. Na ir tą patį rūgštės stiprumą reikėtų, kaip sakant, prisitaikyti individualiai. Jeigu paskaitysite Džarvio knygą, tai jisai rašo, kad vieni į stiklinę vandens deda arbatinį šaukštelį obuolių acto, kiti deda 2 arbatinius šaukštelius, kiti deda pila visą šaukštą, dar kiti į stiklinę pila per pirštą acto ir paskui pilna vandens, kiti per 2 pirštus, kiti pusę stiklinės acto, pusiau skiečiai, o pasitaiko žmonių, kurie gryną actą, 6% gryną actą geria, ir matyti jų yra toks organizmas, šito rūgšties poreikis jiems būtent yra liga, jiems yra šitai reikalinga. Mano sanariai taipogi buvo tokie, nu, nelankstus kelio sanariai ir būdavo atsisėdi į tualetę ar šiaip kur pasėdi, kai reikia pasikelti, tai braška, skauda, kol jį išjudini. O kai pradėjau trinti actu, aš praktiškai kiekvieną dieną patepu actu. Nes galima gerti į vidų, tai bus actas pasisavinamas per skrandžio gleivinę, o iš tikrųjų vandenilio jonai puikiausiai pasisavina, patenka į kraują per odą. Vandenilio jonai. Vat oda. Oda iš esmės 80% susideda iš kolageno. Ir vat į senatvę kolagenas nyksta kolageno nagamimai, o moteris kenčia nuo celiulito. Tai sumažėja kolageno ir vat būtent pro išretėjusią odą prasiskverbia riebalai. Ir jeigu vat tepant, mano, aš pradėjau tepti actu, va šitas vietas man ypatingai mėgė, kai patepiu actu, man taip gera. Ir vat prieš 7-8 metus, tai aš buvau jaunesnis, bet mano šita oda buvo gležnesnė, taipogi raukšlėtesnė. O dabar, kai aš jau tiek metų tepu actu, šita oda pagerėjo, nors aš pasenau 8 metais. Oda pagerėjo. Vien dėl to, kad suaktyvėjo kolageno gamybą, ir va todėl, kad moteris pirkdamos labai brangius kremus nuo celiulito, puikiausiai galėtų rūgštintis, va to pačiu ir tas avizo, kaip matote, gėrimas yra pakankamai rūgštus. Na, papildomai būtent galima tepti bet kokią rūgštimi, geriau stipresnė rūgštimi, aš, pavyzdžiui, tepu 9% actu. Obuolių actas yra tik tai būtent 6%. Ir va, iš tikrųjų, šitie dalykai po truputį išnyksta, kai tik tai sudarai pakeiti organizmo terpę, pakeiti organizmo pH, tai yra kraujo pH, tai yra terpė, nuo kurios priklauso visa mūsų organizmo veikla. Ir organizmas pradeda gaminti tai, ką jis privalo gaminti, kaip yra sumanyta pačios gamtos. Bet kai mūsų maistas pasikeitė, vat, kraujas nepašarmėjo, terpė pasikeitė ir mums pradeda trūkti rūgšties. Ir tuo pačiu pradeda trūkti kolageno. Pradeda trūkti kolageno, kurio organizmas gamina vis mažiau ir mažiau, o į senatvę natūraliai kraujas šarmėja ir kolageno gaminama vis mažiau. Ir todėl, jeigu paskaitysite straipsnius apie reumatinės ligas, apie artritus, tai matysite, kad vienintelė viltis gydyti artritams yra mityba, vienintelė viltis. Vaistai ten praktiškai nepadeda ir yra ta mityba, kuri kraujo šarmingumą sumažina, kraujo šarmingumą ir padidina kraujo rūgštingumą. Tai vat išjungiami visi praktiškai, labiausiai kenkia pieno produktai. O su pieno produktais mes papildome, gauname labai daug kalcio. Na, apie tai, kad mes kalcio gauname per daug, tai reikėtų kalbėti, kalbant apie vandenį. Mes gyvename Lietuvoje buvusios jūros dugne. Vanduo yra labai geras tirpiklis ir jis ištirpina visą, kas yra tuose uolienose, toj dirvoje, per kurį teka, randasi vanduo. Ir vat pasirinkimo, kokį vandenį geriame, mes neturime. Mes geriame tą vandenį, kur gyvename. Mes gyvename buvusios jūros dugne ir čia kalcio uolienos yra daug ir mūsų vanduo yra katastrofiškai kietas. Katastrofiškai kietas. Kalcio mūsų vandenyje yra 300, vidutiniškai 300 mg. O sveikas vanduo yra tik tai tas gėrimai, kur kalcio yra nedaugiau kaip 20 mg litre. Ir todėl, kai mes vartojam dar papildomai ir pieno produktus ir gerime tokį kalcį kietą vandenį, tai mums kalcio yra katastrofiškai per daug. Ir šitose sąnaruose, sako, druskų nusėdimas. Nusėda ne natrio druska, kur ant stalo, druska ir atrodo, kad, sako, nevaldyk druskos, druskų nusėdimą. Šita druska kauluose nenusėda. Natrio druskos, kalio druskos yra tirpios, jos pasišalina su prakaitu, pasišalina su šlapimu. O štai kalcis yra statybinė medžiaga, kalcio druskos yra netirpios. Netirpios ir jos, kai kalcio per daug, druskos mūsų nusėda ir sąnariuose, ir minkštose audiniuose, pradeda augti kaulinės ataugos arba pradeda irti kolagenas, kai kalcio per daug. Būtent kalcis papildomai šarmina kraują. Ir todėl, jeigu kas dar vartojate kalcio papildus, tai visų pirma juos reikia išmesti iš savo mitybos. Ir mūsų visiems mums siūlo būtent kalcis. O kad kaulą sudaro kolagenas, kuris suteikia kalcio tvirtumą. Kuo kaulas yra kietesnis, tuos yra trapesnis. Taigi labai paprastas palyginimas. Stiklas ir plienas. Stiklas yra kietesnis už plieną. Tačiau per stiklą taukš ir jis kyla. Jis yra skyla, dėl savo kietumų jis yra labai trapus. Taip. Panašiai būtent yra ir su kaulais. Panašiai yra ir su kaulais. Tai va tiek apie tos kaulus ir artritus. Ir pakeisti mitybą turėtų būti ta, kuri vis labiau rūgština ir mažiau šarmina. Tai yra visų pirma reikia išjungti pieno produktus ir angliavandenius, apie kuriuos mes kalbėjome jau gerokai anksčiau.